apartamentų video, Saigonas, Hošiminas. Kitaip. Taip, turim teliką, mini barą. Kaina nėra surašyta. Toks biškai įdomus kambariukas. Kondiškė, langai. Tik. Įdomu, ten matosi kas nors. Nelabai. Nu, okei, nevama. Taip, lovytė, lemputės, ventiliatorius. Toks nelabai švarus viskas vaizdelis, bet nieko. Einam į vonę, vonę labai įdomi. Ai, čia irgi tokia lemputė. Va, tiesiog. Už senelės kriuklytė. Čik. Štulikas. Ir kur čia dušas buvo kažkur dar. Ai, va, štai ir dušas. Nu, žodžiu, vis tik pavyko atveryti langą. Atidarom. Nieko, vaizdas su vaizdu į vaizdą. Gatvės belia kokios rūbų.